Tarptautinės moters dienos proga mūsų studijoje vieši Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorė Lietuvoje Derse. Labas rytas. Labas rytas. Ir vertėja Julija Kupšytė. Labas rytas, Julija. Labas rytas. Jūsų ekscelencija, noriu pirmiausiai paklausti ir priminti, gal jūs irgi net nežinojote, jog daug kas Lietuvoje net nepasakytų, jog būtent Jungtinėse Amerikos valstijose buvo pradėta minėti moters diena, vėliau tik ji tapo tarptautinė. Daug kas pas mus Lietuvoje mano, jog tai toks sovietinis šiek tiek reliktas. Kokiomis aplinkybėmis Jungtinėse Amerikos valstijose buvo pradėta minėti moters diena? Ačiū labai. Pirmiausia, aš norėčiau pasakyti, kad aš džiaugiuosi būdama čia šiandien su jumis, ypatingai minint 100-asias tarptautinės moters dienos metines. Ačiū, kad kvietėte mane. Women's Day in the United States was first celebrated in 1909. Moters diena pirmą kartą buvo švenčiama 1909 metais Jungtinėse Amerikos valstijose. And it was a result of women's demands at that time for the vote and the right to work. Ir ši šventė atsirado kaip atsakas į moterų pastangas gauti teisę balsuoti ir taip pat gauti lygias įdarbinimo galimybės. It was celebrated then in Europe. It was picked up and carried forward in Europe in 1910. Tuomet ši šventė buvo perimta ir Europoje, pradėta švęsti 1910 metais. But this day, in my opinion, really took on importance in 1911 when Please, prašom. Bet mano nuomonė, ši šventė tapo itin svarbi 1911 metais. That year there was a very tragic fire in a factory where a number of 140 young women were working under very poor working conditions in New York. Tais metais viename fabrike, kuriame dirbo daug moterų, įvyko toks didelis gaisras ir žuvo net 140 moterų ir tai buvo būtent dėl prastų darbo sąlygų. And therefore, this day has a strong meaning in terms of women's rights to employment, to safe employment, for example. Ir būtent dėl to ši diena yra susijusi su moterų teisė turėti geras darbo sąlygas. Ar kaip dabar šiais laikais Jungtinėse Amerikos valstijose yra švenčiama ar minima, net nežinau, kurį žodį, ar tai labiau šventė, ar paminėjimas tam tikrų įvykių moters diena? Kovo 8. How is March 8th celebrated at the moment in US nowadays? Is it more like a celebration or is it like a day of memory of some important events? No, it's a serious day where we take a careful look at the issues confronting women, which are issues that are also important for society. Iš tiesų ši diena yra ganėtinai tokia rimta, nėra kaip šventė, tai mes šią dieną atsigrėžiame į problemas, kurios susijusios su moterimis ir apskritai su visuomenė. As you know, President Obama has made women's rights and women's empowerment a key policy objective for his administration. Kaip žinome, prezidentas Obama viena iš prioritetinių sričių jo vyriausybės politikoje yra moterų įgalinimas. So, for example, he established at the White House a special council on women and girls, and that council this year issued the first report in 50 years looking broadly, comprehensively at the status of women in America. Prezidentas Obama jisai įkūrė tokią kaip moterų tarybą prie Baltųjų rūmų, kuris vykdė pirmą tokią kaip ir ar apklausą, ar tai būtų kaip ataskaita per 50 metų pastarųjų, kurioje išnagrinėjamas klausimas moterų ir mergaičių būklės Amerikoje. He also appointed a special advisor to him on violence against women, which remains an important issue in the United States. Ir taip pat prezidentas Obama paskyrė patarėją, kuris patarė būtent smurto prieš moteris klausimais. Nes tai vis dar išlieka svarbi problema Amerikoje. And you know that Secretary Clinton has also made empowering women an issue of our foreign policy. So all of our senior officials, we participating in events and discussions about the serious issues confronting women today in the United States and internationally. Ir valstybės sekretorė, ponia Hillary Clinton, taip pat, žodžiu, smurtas prieš moteris yra taip pat viena pagrindinių sričių užsienio politikoje. Ambasadorė, jūsų
manimų. Visų pirma, reikėtų pasakyti, kad per 100 metų situacija be galo pasikeitė. Mes turim be galo daug teisių, ko neturėjo moterys gyvenusios tuomet 1909 ar dar anksčiau. Bet vis dėlto, kokias pagrindinės problemas įžvelgiate moterų gyvenime dabar, 21 amžiuje, vakarų šalyse? Ar tai yra smurtas, ar vis dėlto dar tam tikra nelygybė tarp vyrų ir moterų? A lot has been done in the past 100 years since 1909, and what main problems do you see now in the 21st century? Is it violence, or is it gender inequality, or other problems? Well, there has been progress made in terms of recognition in the world that women's rights are human rights. Buvo iš tiesų padaryta pažanga pasaulyje, kad moterų teisės dabar pripažįstamos kaip žmogaus teisės. And that women have the right to live safely, to get an education, to have health care, to equal status and political participation. Ir moteris dabar turi teisę gyventi saugiai, gauti išsilavinimą, turėti vienodas darbo sąlygas, gauti medicininį aprūpinimą. But in practice in the world, there's still a great deal of work to do, including in the United States. Tačiau praktiškai dar daug turi būti nuveikta pasaulyje, taip pat ir Jungtinėse Amerikos valstijose. The United States believes that one of the biggest problems confronting women today is violence against women in many contexts. Ir viena iš didžiausių problemų, su kuria susidurime Jungtinėse Amerikos valstijose, yra smurtas prieš moteris. Including domestic violence. Įskaitant ir smurtą namuose. This is an issue where the United States has had a great deal of experience. Ir šioje srityje JAV turi didelę patirtį. 17 years ago, we passed a landmark piece of legislation, the Violence Against Women Act. Prieš 17 metų JAV buvo išleistas pasirašytas įstatymas, kuris kovoja prieš smurtą prieš moteris. And that act, which established a legal framework to criminalize violence against women and help victims, has fundamentally changed women's lives in the United States. Ir šiuo įstatymu buvo kaip kriminalizuotas smurtas prieš moteris ir jisai daug padėjo tam, kad moteris būtų paremtos, tos smurto aukos būtų paremtos. According to the study that President Obama's Council on Women and Girls recently completed, the rate of violence, non-fatal violence against women has dropped by 50% since 1994. Ir pagal According to the report. Pagal tos tarybos, kuri dirba moterų ir mergaičių klausimais, pagal tos tarybos ataskaitą, nuo 1994 metų tie smurtiniai atvejai, kurie nesibaigia mirtimi, jie sumažėjo net 50%. But it took almost 15 years for us to pass that legislation, and it took a lot of concerted effort by many people in communities, in churches, in the government to make that change. Tačiau tam, kad šis įstatymas būtų išleistas, reikėjo net 15 metų, reikėjo tokių bendrų pastangų iš bendruomenės, iš bažnyčios, iš kitų struktūrų. Aš žinau, kad šiandien šįryt jūs vyksite į Lietuvos Respublikos Seimą, kur taip pat kalbėsite šią temą, ir žinau, kad yra įmanomas ir jau vyksta bendradarbiavimas tarp Lietuvos ir Jungtinių Amerikos valstijų šiuo klausimu, moterų teisių klausimu, kovos prieš smurtą, prieš moterų smurtą klausimu. Kaip manote, ką galima šioje srityje padaryti? I know that you will be going to Seimas, and you will be speaking about joint efforts of US and Lithuania to fight violence and also to help women's rights and gender equality. What could be done actually in joint efforts? Right. In your opinion? Well, thank you. Yes, I will be going to the Seimas. I'll also be going to the European Institute on Gender Equality, which is having a press conference and which has produced a very interesting list of 100 inequalities facing women in Europe today. And I recommend everyone to take a look at that. Dėkoju už šį klausimą. Iš tiesų, aš vyksiu į Seimą ir taip pat į Europos lyčių lygybės institutą, taip pat, kuriame taip pat vyks spaudos konferencija. Ir iš tiesų šis institutas yra sudaręs tokį 100 punktų sąrašą, 100 tokius ryčių, kur moteris vis dar susiduria su nelygybė. And the United States applauds the steps that Lithuania is taking to begin to look at this very important issue.
Ir Amerika iš tiesų sveikina Lietuvą, kad ji deda žingsnius į priekį, kad spręstų šią svarbią problemą. We understand that there's a law pending in the parliament. Žinome, kad dabar Seime yra svarstomas įstatymas. And the United States is working together with Lithuanian partners and other international partners to support efforts to advance this important legislation with an information campaign that we will launch this year. Ir Jungtinės valstijos remia Lietuvos pastangas ir būtent pasirašyti šį įstatymą, išleisti įstatymą ir paremiant tai Amerikos ambasada pradės tokią informacinę kampaniją. Probably the single most important thing that we were able to do in the United States to pass our legislation was to change the mindset, to change the way of thinking about violence against women. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, kuriuos mes sugebėjome Amerikoje pasiekti per būtent įstatymą, tai yra pakeisti mentaliteto žmonių. For many years in the United States, domestic violence was considered purely a family matter. The police would usually not respond to instances of domestic violence. Daugelį metų Amerikoje buvo manoma, kad smurtas šeimoje yra šeimos reikalas ir policija netgi nereaguodavo į tokius pranešimus. And there was a culture of blaming the victim. That if a woman was beaten, it was somehow her fault. Ir buvo tokia priimta praktika, kultūra, kad jeigu moteris prieš ją yra smurtaujama, tuomet jos yra kaltė. Ar išvelgėte šią problemą Lietuvoje? Do you see this problem in Lithuania? I have heard from women's groups in Lithuania that indeed it is an issue for Lithuanian society. It isn't just a women's issue because children suffer when there's domestic violence in the family, and it has implications for the economy. In the United States today, violence against women is still an issue, even though we've improved, but our economy loses $6 billion a year because of violence against women. So it's an issue for the entire society. Iš tiesų esu girdėjusi moteris šnekant Lietuvoje, kad tai yra problema, bet noriu pabrėžti, kad tai nėra vien moterų problema, tai yra visuomenės problema, nes kenčia ir vaikai, ir tai turi įtakos ir ekonomikai. Sakykime, vien JAV prarandame $6 milijardus vien dėl to, kad smurtaujame prieš moteris. Please. Kągi, dėja, mūsų pokalbių laikas skirtas jau baigėsi. Jūsų ekscelencija, labai dėkojame Jums. Beje, ambasadorė prisipažino, kad kas rytą žiūri mūsų laidą. Taip. Thank you very much. Ačiū labai. Ačiū Jums. Gražios Jums moters dienos ir gražių darbų. Thank you very much. You too.